Sveiki visi, tai artėjančių švenčių progą sugalvojom, kad jums padovanosim savo kelionės po Europą highlightus, o pilnus epizodus galite pažiūrėti go3.lt, serijos vadinasi Mama neklok lovos, aš dar grįšiu, ir ką, keliamės į highlightus. Go3 pristato. Kas nevairuoja, tas gali gerti. Jeigu mes vairuojam 6 valandas, taip. Tai 4 valandas gali gerti, bet 2 valandas turi turėti blaivimui į vieną žmogus, kad kažkas pakeisti vairuotoją. Pertrauksiu, jeigu aš neturiu teisę. Tu gali gerti 6 valandas. Pirmas mūsų tikslas dabar nuvažiuoti yra į Liepoją. Ten susitiksim su Robbie Works, su vietiniais automobilistais. Dar gal trumpai po to Estiją. Žadėjai keltis į Suomiją, bet turbūt kelsimės iškart į Švediją, tada Daniją, Olandiją arba Vokietiją. Nežinai, į kur galima iš Danijos? Keltis, iš karto į Olandiją galima klausyti. Ką? Pirmą kartą iš jūsų pakvietėm šiandien į kelionę. Aš galvojau, kad mes varam į Latviją su kažkuo ten pavažiuoti. Ne, čia dar tokį ratų pravažiuosim, vienu žodžiu, nes reikia paimti sintinuką. Tai vienu žodžiu, Olandija, po to grįšim per Vokietiją, Lenkiją ir į Lietuvą. Viskas, mama, neklok lovos, dar grįšim. Oi, durys nesidaro. Vainia. Aš siūlau ką, nufilmuot akmenį ir tą vietą, ar daugiau nieko čia mums nereikia. We are looking for Robbie Works. Tikrai biškį pavargau. Taip dabar išlipus lemų kojas mušo. Arba toks stresiukas iš tikrųjų, kad reikės lenktyniauti. Ta prasme lenktyniauti. Pamiršom Giedriui pasakyti, kad dalyvausim lenktynėse. Bėda yra ta, kad Giedrius neturi teisų. Mane praveš Vaidas, kad žinau, čia biškį nepasimeščiau. La, kiek kartų sutiksinai, du kartas ar tris? Ei, savo išlips, va, pabėgėliai. Dar nelipkit, dar tik tai Latvija. Sankamą paspausti. Sankamą, paspausti. Iki galo, visiškai. Jo, visiškai. Va, jis jums pirmą bėgį. Jums pirmą bėgį. Ir va, palėtą leis sankamą, kai jūs atvažiuoja, ir biškit gazą paspausti. O gazą spausti biškit? Pabiškit, jo, pabiškit. Užgesiau, ne? Jo. Jeigu jūs kad gesti, vėl staigi sankamą nuspausti, bet daugiau gazą reikėjo. Daugiau gazą, okei. Pabiškit gazą. Palauk. Ei, kur čia? Čia. Va, čia, išvažiuok, čia. Kur? Čia, va, Gaza, važiuok! Kur? Į kairę? Kairė. Jūs sudėtingai. Tiesi. Kurias geriau tavo norėtumės? Aš noriu šitos atlūžusios. Geras vairuotės gali laimėti su bet kokia mašina. You know, and we need to build a relationship between Latvians and Lithuanians more closely, so we could give you my mother's car. Laikas, Giedriu. Nori keistis? A? Keičiamės, pabėžkite, nori kad šokas. Gerai. Airija keičiasi. Gerai, keičiamės. Keiskis. Gerai, varyk. Aš šokai, va? Varyk. Keičiamės, gerai. Varyk. We have this big dildo. It's okay to show this on TV. So this is our big dildo. Some ladies are actually buying these. Enough talking, how much? This metal wire, we put dildo inside, yeah, put this on two tires, and then we go with the car sideways, and the mission is touch the dildo, small pieces of dildo. Yeah. I will give you my missile car winter beater. Okay. You will agree to do this? Yeah. Yeah? Cool. Prus devynetas vien dėl to, nes sužinojau, kad reikės kelti sumokėtą virš 300 eurų. Tai va tas mane labai nuliūdino.
Gerai, aš vertinu šitą dieną, kadangi pavairavau pirmą kartą gyvenime. Sveikinu. Normaliai. Vertinu 7 driftiorais iš 8. Tai labai aukštas, gerai. Gerai, cheers į driftiorą. O, man 10 dėl to visų pirma. Aišku, dabar dėl to keltą, kaip pasakyti. Nu, bet kai važiuoji vietai pirkti, tai jau būna paskutiniai bilietai ir ten būna brangiausi kažkodėl. Kas jūs tai pasakė? Jeigu perki tą pačią dieną, matai, kad brangiau, o jeigu perki vieną dieną, dėliau, tai biškai pingiau kažkodėl. Mm. Be, jeigu ten gaunas už 200, tai gerai, jau pigiau, jau pigiau. Bet kaip aš galėjau nulaužti? Šį jėgos nubuvo, ne? Bliavo, ne. Palauk, čia vis sutvarkom. Spėtis, taigi auksiniam rankom buvo. O čia visą mašiną per rinkęs. Įdeda. Viskas ir veiks. O jis neveikia. Dabar užkirto dar mažiau. Ant tiek šis svarbus yra diržas šitam trečiam. Nu jo, čia gal nereikalingi diržai, nes kaip ir autobus yra vate, kur laikytis ranką. Man vaik jūsų to. Man laik. Čiau? PlayStation. PlayStation? Sūnui PlayStation. Aš jau galvoju kažką duoti, kad atsikėsiu. Man laik. Duok Red Bull'e vieną. Kas tas ir? Red Bull. Red Bull. Kas tas nuzumi? Taip pat duodi jam daiktus, netinka. Viskas, keliaujame į tą arglių muziejų. Ne, ne arglių muziejus, kas ten? Aš paragausiu, ar sveikos. Uai, Laša! Hello. How much? Oh, and family? And senior student family? 4 euros for adults. Let's make it 10. Then you can keep the chains. Students. So how much? 2 for 2. Okay. Nice. Oh, very nice. Thank you very much. Thank you. Thank you. Jau yra varliūtų sargi. Vieną žiūrėkį žalia gražia. Čia ne malūnas. Čia lėktuvas senovinis. Malūnas turi. Jis įsibėdės. Bet neturėtų būti tipo... Purnas norbėr. Norbėr. Negazik taip. Nulauši tą visą dievą. Apačion bėgis pirmas. Laisvus. Pirmas. Sankama, sankama, nelegino. Čia ne automats, ne? Ne. Pirmas gal pradžiai tiesiog pasimokinti. Bet jis kart mašinu, žinok, nusipirs su dantračiais. Ne. Eis iš maštas. Kelintas čia bėgis. Trečias čia gal. Atidavau savo grožį, savo turtas. Viską. 500 eurų remontui palikau. Ir Norbert vos išvažiuodamas iš degalinės jau padarė, kad greičių dėžiai nusipersto gerai. Turbūt paskutinis lenkimas. Latvijai tai buvo lapių. Čia esti sakė, kad atina meškas. Jos teršas mėgsta. Gal ištrauknus vieną iš palapinės, žarnas išplėšit. Atskersiu, žiūrėsiu, žarnas gerus išmėtas ant beržo šakos padžiautas. Man reikia Olandijos. Esti ir Latvijai yra kaip tabakas, o mes norim. Kad daugiau dėtų biškiai. Nežinau, čia visą pirmą, tai biškiai kieta, vanduo, vandens šaltinis jo, nėra man pats geriausias. Kieta, cool! Primyšta daug kur. Atvažiauk šis, važiuok. Viskas gerai. Jeigu taip išsigasi, tai ir prisiknis. Čia į ką mano tėvą? Arba greičiau. Taigi miego nebūtų. Aš apsimesiu, kad miego gerai. Aš jau nusilgau maikę. Arba sakykai, kad vežėt lavoną išmest. Aš apsimesiu lavoną. Žia, prakirsi man antakinus, kas... Kaip gerai, aš tu 3 miegosiu. Kaip čia bus nuo vandens. Pakaipuojam, pažiūrėsim ar čia į mašinį ar ore. Na čia druskos, ne čia nesmirda, jis čia taip atrodo. Kodėl namie, kai būna druska nesmirda šūdo, kai kepi maistą? Nes ir neprišykiai druskinę. Kad energijas būtų ir šilumos atsirastų. Mes daug važiuojam, daug vairuojam, kodėl neišgėrus? Ką, už antrą dieną beveik štuką kilo? Beveik štuką kilo. Nu, kaip tulikas? Lema, gerai šiaip, kaip lauko tikrai nieko. Dar su to dangčiu norbės, tai gerai. Kokiu dangčiu? Nu, sorry, pasiskolinu, bet tai... Man mėgos ant to daiktą. A, man nusišikt ant tavo to daiktą. Nu ką, basinam, kuris vairuos. Paskiai. Kazelga pakurta, paėkali patrugam. Į Taliną. Na, keltos. And when is the closed next? Tomorrow.
Reiks anksčiau pirkti, nes kai važiuoji vietai pirkti, jau būna paskutiniai bilietai. Kas jūs tai pasakė? Tomorrow. Problema tokia, kad bilietas bus 330 ir galim išvykti tik rytoj vakare, tai mes dabar turim būti smirdančiai Estijai dar 24 valandas, jei ne ilgiau, daugiau 30 valandų. Vakar, kai galėjom tiesiog pasičekinti ir nusipirkti bilietą, žinai, mes sukiam būti. Uuuuuj! Čia labiausiai smirdėjo iš visos Estijos vietos. Tai jūra labiau priminė juodąją jūrą nei Baltijos, išskirs, kad juodoji jūra geriau repuoja. Už tai, kad jau niekad negrįžtume į Estiją. Hello? And right side. Okay, thank you. Gal biškį driftuko kaltušę? Nu ką, tarptautiniai vandenys, tai ir mes. Įstatymai nebegalioja. Norime, įstatymai nebėra. O, mama mia, karaliai grįžo į pilį. Tu čia k***, reikėjom jiems užsimt. Tarptautiniai vandenys. Opa. Tarptautiniai vandenys. Rinkitės duris, kurias norit išspirčiau. Nes įstatymai negalioja, konstitucijas nėra čia jokios. Aš už niekam nesu atsakingas. Tik pats prieš save, savo moralį, aš moralės neturiu. Tarptautiniai vandenys. Hera. Tartutiniai vandenis. Būčiau buvęs 2 metai atgal, gal būtų sudominę. Tartutiniai vandenis! Atvairau iki kelto, galiu atsipalaiduoti. Neapšekas. Su plausiu neplaukčiau, būt apsiversi iš karto pirmoje vietoje. Čia iš karto mirtum. Aš plaukčiau. Per Baltijos jūrą? Įmano, bet suprantai, nuskambėtų per visą pasaulį. Reiktų tik pasimt gal vieną žmogų, kuris išmano, bent kažkiek. Tai aš jau tikras plausiu. Ai, tai viskas yra. Nu ką, hebra, tartutiniai vandenis? No rules! Nežiūrim! Nežiūrim! Yra! Champagne place! On us, everything! Ten, Norbe, jeigu matysi pravoši, iš karto atjungi šozėtis. Bet plauk. Eik tu, Norbe! Viskas gražins pinigas. Negražiai. Dar nespėjau pravoši. O kiek tu įmintai? Du, jo! Įjungi atgal, jau bus pinigai. Dega procesu. Biškį pailsim nuo šitų. Pabainam biškį pabūt kitur. How is live streaming going, mate? Sorry? Čia mergyte gan neblaga lova, jei jie viską moka. Nepilna metę padariau. Giliau. Yeah, I'm really sorry. You have a light? Guys. Cigar? Are you going to fight? Yeah. Atėk pasporą, vienu momentu. Mes turim eiti cigarų. Ką mes darom? Taip prasneši greit. Jei turi jūsų kiškį. Jei turi jūsų kiškį. Ai! Ek, Stepina tu. Ir pagavo. Aš ten toli buvau. Į vidą kažkiek pabėga, nežinau kas. Šitą pasiemam į kazinkę, labai gerai žetonus susirinkti. Hei, tu su... Aš esu pirmas žmogus, kuris lips ant kopičio. Taprasme. Su kopičiom ant kopičio. Bloody hell. Esu krytęs nuo kopičio su kopičiom. Atsargiai kojas nugus. Sakiau, atsargiai. Today we party, today we celebrate. You want to take one hit? Let's for the good luck. Start. No. And just remember, room 5,700. No, 5. What? Goes was 5374. Laukimo įvertinimas nuo 1 iki 10. 9 dėl to, nes galiausiai pavyko atsilošti. Aš 4 dėl kajutės. Kaip ir gera, bet jau geriau mėgoti 3. Tai dabar judam iš Stokholmo centro link Oslo pusės, kur vyksime į 1800 metų senumo mišką, kur turėtume rasti apie 500 apleistų automobilių. Reičiau sprašyti už savo vakarykštį elgesį, bet gal vėliau palauksiu vakarą. Aš prašyčiau ir dėl dabartinę elgesį, bet gal ne važiuos. Čia
Ir yra įdomumas, kad mes nežinom, kiek liko pakep dizelio. Ant 700 turėjo baigtis, kol kad mužiam 713. Nežinom, kiek yra kūro, nes neveikia normaliai plūdė. Rašė žmogus, sako, nemėginkit eiti į namus. Nes aš ten esu paslėpęs daug spastų, čia sakė, yra miškas, jeigu mėginsit rekt, būsit pakliuvę į spastą, sako, čia niekas jūsų negirdės. Yra grandinė labai stora ir nutrūkus, reiškia kažkur kažkas laksto. Aš siūlau gal eiti namus, čia vis tiek yra, man atrodo, tą merį esmė, kad tos spastus įveik, čia kaip pabėgimo kambarys, negalvojat? Čia jau bus spas. Čia strepas, čia yra strepas. Ir šviežiai, išpilta. Peilis padėtas. Radom Norbertai vieną bambą. Dar galima pridėjus ranką. Kiek ant spido? Ant spido turim 108. Pažiūrim, kas pavariklis slepia. Ką, šildomės skandinaviškam krašte, kaip tikri vikingai. I want a little bit of... Tik žiūrėkis palapinę, neužsidėjau gedrupą. Tikroji informacija yra, pastatė du menininkai, pora. Net nežinau, ar sakyti menininkai ar vandalai, nes kaip išpaaiškėjo, pastatyta yra nelegaliai. Aš jūs pasitiksiu... Apačioj. Ai, nepamirškit dievą, kad užlip dar reikės. It was illegal at first. It is illegal. Oh, it is still illegal, yeah. Okay. So, it's our duty to set it on fire, I guess? I suppose. It's illegal. I suppose. Norbe, lip žemyn, sakė, čia padegs vienas toj viską. Žinies, ne, nieks neprikalt. Please go first. Nebeileidžia mūsų pasirodo. Tik susimokėtų štiltą, o net neduoda mokėtų. So come here and look! It says, please call for assistance. What I can do? What I can do? Nothing. Dar vienas pyptelimas, eis aš snukiu daužį. Assistant, come on, man. Aš turėčiau rasti ne tik jointą, bet turėčiau rasti ir gerą šiltą toletą. Man šaltis net krečia jau. Ai, šitaip? Ojojoj. Kaip skuba. Labiausiai nenori, matai, rūkyti, o labiausiai bėga. Ieškau skautino, žinok, erdvės, kaip sako, išvietės, kur gama tupti būtų. Galvau, Kristianija šitaip nori, toks jau neburnoji saldo. Va, augina savo žulytę. Ir nieko. Nieko, aš galvoju plėšti ir suktis, gal kaip galvojat? Aš tik galvoju iš tos didesnius lapus plėštis, nes man jau tikrai užsuka labai. Lemba, žinokit, nebenori, nejakauj. Ne, ne, aš mes, bet užgesinti. Nebereikia toleto, manau, tau. Užtraukia. Labai skuriai gerai. Dar aukštį lyg, ar ne? Ai, kai toli žiūrė vaikas, bet ui, tu nuo japačių baisu. Nežiūrėk, japačių. Aš išrakau šitą vietą. Įveik savo baimės. Kaip kol kas? Nepatinka aukštis, supratau šitą dalyką. Nes jis juda visas, čia blogai padarytas. Ne, baimės, čia žinai. Juda. Mums normaliai su Giedriu. Giedriu, už kiek eurą atsisėstumai? Ant rekordą nusipotinti, kiek atsisėdės čia. Čia nieko nebūtų, nes čia nukristų. Į tą pusę. Gerai. Bet šilta iš tikrųjų toks mažas žmogus. Bet jeigu priegi šokiu, gal nieko. Ne, aš sakyčiau, kas pavalgės nerūkys, tas didžiausias tinginys. Va taip va. Gerai, po du dūmus ir neskubom, mes šiandien tikrai nusitrūpčiasim. Aparatorius irgi matau išsišėpęs. Dabar daug aukščiau negu tam bokse, ne? Can we get much higher? Pusantros litros tik beturėjom. Būtume miegojai laukos. Būtume miegojai mašinai. Su kuo čia nuvalyt man šitą bezdę. Tai kaip miegosim? Aš norėčiau miegoti prie sienas, taip tiesiog šiais pasakys. Aš ant kėdės priekis. Tai pavyzdžiui, net diskutuojam, mes jau žinom, kad tu priekis. Oi, kaip išlašiau, kad užsisakiau. Ai, tai normaliai. Ne, problema, tai normaliai. Aš miegu čia. Ne, vaidai. Žiūrėk, jau kaip čia patogu. Ne, veikia tas jau. Veiks, veiks. Ne, veikia, norbi. Va, to padės veikia. Mandavai, ne. Kažkas. Išdrybės už šis dandračiai. Tai čia one way tik tai buvo.
Dabar ko aš dar bijau, kadangi čia nelabai galima parkuoti būtent šitoj vietoj. Nu, viskas ok, nes čia va, yra visų vietų, bet ir aš miegu priekį, jie visi miega gale su užtamsintais langais. Jeigu ateis darbuotojas ir sakys, negalima, Malčiai. Ir man pabels, aš miegosiu su triusikis ant priekinės sėdynės išsilošęs, ir man reiks stūkdis ir žadinti juos, kad jie parvarytų mašiną, ir jie turės eiti su triusikis į priekį, bet čia bus daiktai, ir vėl negalės varyti mašinas, nu žodžiu, bus fiasko galimai. Išsim laiko, judam į Olandiją. O tu policijai, tu nestabdus, jeigu matys, kad ant tiek jau? Nu, tam, užsisegęs viską. Vis namai. Tvarkingai. Važiuojam labai greitai, labai skubam, turbūt visi labai laukiam. Net norim atsikėlę iš miegų, dabar yeah. Sustojam šiek tiek iki į degalinę. Tai greitai iki tualetų ir važiuojam toliau, nestabdom, nes visa diena o narkotikų yra daug išbandyti. Ten kuo toliau, tuo daugiau uždraudžia visokių grybukų. Uždraudžia dar kažką, vis randa, kad kažkas blogai, tai bijom, kad jeigu vėlai nuvažiuosim, ten jau gali būti nieko nebelikę mums. Įginsim pačius galingiausius simt. Vienas buvo su tokiu krokodilu nupieštas. Matai, yra klasifikuojami, yra happy laughing, tada energy and body high, visuals and colors. Aš siūlau mažai visual and color, nenoriu žodinkiu. Bet ir taip nematai nieko, tai tau būtų praregėjimas. Imam? Ja. Hey, I wanted to ask, how much for a microdosing, like, packet? Depends, we have to turn it off, please. Okay. O jūs ką vieną sudaužėt jau? Tai gal einam? Ar jūs norite išpilsėti? Ne, bandau. Tempia veidą? Žemyn. Ne, veidą, bet atrodo, kad tai... atrodo, kad mes jau vaikščiom pusės. Dėl to man nepatinka šitai. Geriau gertų alkoholį. Žvengia. Dėl to man ir nepatinka. Ne, nes labai nekontroliuoji. Prigėrės alkoholio, tau atrodo, kad normaliai vis tiek elgiesi. Nu, bliam, netrodo. Ne, iš išorės, ne. Bet va čia pats jauti labai, kad blogai. Tai va tas nelabai patinka. Tai sakyčiau, gal ir nereikia Lietuvoje. Kiek nuo Mako praėjo? 3 valandas bus? Ne, ne, prasėsim, rasim spotą ir tada jau ten sukapausiu. Susitipsiu darom su batonu, kad sažiau būtų. Žiauriai, be abejo. Ką jie kamuoja? Ką jūs kamuojat? Ką kamuoja? Miego. Kas? Ne, bet be abejo, susitikimo. Atsistojus geriau iš tikrųjų, reikia neužsisėdėti. Ką darysi? Ne. Na, kam čia mes, nes po to. Reikia iš naujo mokintis eiti. Sidėlio palau, Jūpė. Ne, esmė, kad ką, mes jau viską išbandėm. Ne, esmė, ką, viską išbandėm. Norėjau pasakyti, kad viskas, dabar esmė, viską išbandėm. Ne, viskas gerai iš tikrųjų. Jo, apsimetinėjom. Dėl kadro. Dėl kadro. Noriu vėl vis prakėti cigalą, sakė, pilnas energijos, o man išsirbė, akis sužiūroja ir žiūri slogą. O vandija, o mes varysim, da, gedriukas dar gerai atsigęs, maldėt. Išgėrė, va cigalą. Aš nenoriu, vat, niekam labai rekomenduoti, bet ne, man, gerai, gerai. Taip, aš dabar visi išruolus, visi pasiruošęs judėti, opa, nu ką, maišom dabar toliau, judam, kaip sakant, round 2. Aliuką pusim. Ramiai. Vaidas nelabai atsigavo iš tikro. Giedrius va pasipašė, eisim klausyti kainų. Šiaip pasidomėt kažkaip, pasižiūrėsim kaip čia. Kad žiūrovai būtų įdomu. Pažiūrėsim dėl žiūrovo, kokias kainas, kad jums būtų įdomu. Oi! Dar praeisim porą ratukų, bet tas raudonųjų žibintų kvartalas kol kas toksai visiškai negalima filmuoti, visiškai ne. Negalima rodyti. Labai labai vienos tematikos kvartalas, skaičiau. Nuo penktadienį iki sekmadienį čia veiksmas didžiausias ir manau tada gražiausias modelis atsistoja vitrinas. Kaip sakant, mūsų planas ir buvo savaitgali būt, bet matot, vyručiai pasirinkat Estijai baliavot. Pasirinko. Blowjobas spam, seksas 100.
Tu sakai, kad apsimok, nes nereikia kažkur važiuoti vakare, neaut, važiuoti namo, patalų patas kaut. Jeigu neturi tipo, antros pusės galvoji, tipo, o blema, žinai, norėčiau tipo, sekso, ką daryti, reikia kokius santykius eiti, duoji blema, aš bijau tų santykių, bet nori, ai, šiaip papramogauti, gal, tipo, tu žiuoji, žinai, papikolini biškai. Let's go! Užsidaro vakare. Suvenieras paimtas, stėja lauk namo, atvežu gitarus. Kaip jau supratot, Amsterdamą ir Olandiją paliekam, judam į Vokietiją. Pasakysiu, nekart neėmėm jokį Airbnb, miegojom tik pas Norbės draugus, bet vis tiek miegojom miegmišį, aš miegojau ant grindų, tai vis tiek gavos, kad nieko. Ir mano maksimali energijos, nežinau, talpa, kuri gali užsipildyti po miego, yra taip nusilpus, nes valgau tik batoną ir dešrelės, kad jaučiuos, kaip būna geros fizinės būklės žmonės, jiem būna 40 metų, bet sako, tavo kūnas yra 25, o ten 30, man yra 25 metų, aš jaučiuos kaip 60 metų. Šiandien skiriau skaudančiais keliais. Nesmiegau ant kėdės antrą dieną išėlės. Tiesiog atrodo, norėčiau Lietuvą jau. Iš tikrųjų, net Olandijos nelaukiu. Dar sakiau ant kameros, kad laukiu Olandiją, bet nuvažiau, žiūriu, bamžinas. Va čia yra karuselė. O tai nėra to, kad jau. Ai, čia karuselė jau? Čia karuselė, aš galvoju karuselė, kur būna, tipo, galvoju, su maštum šiaip važiuoja aplinkui. Ir yra karuselė, kad, tipo, kažinau, prapučia praskina, tipo. Jo. Ne. Vilnius yra savo, nežinojom, ką praradom, kol neišvažiavom. Reikia greičiau namo, sakyčiau. Ne jokau, gali nefilmuoti, bus Ne, čia viskas yra. Tokį tikrai darėčiau padaryti pats. Nenusukinėkit kitą kartą kūrę iš kartų. 18 kW, kaip žaliapivė. Arba kaip cijukas yra. Va čia va yra clean motivanas. Ei, nu vieną dieną ir tavo toks bus, ką? Ne. Čia prabangiausias, turbūt trečias. Nes čia kaip būna, nežinau, kaip limuzino klasė, žinai, nes vidui pažiūrėk, yra visas baras sudėtas. Suvenyrą noriu pasirodyti, pinigėlių nusipirkau. Gal pasiskolinti savo džį savo klipui. Na, vaidėlį tavo ant kūro duodu. Tu šimts, va, kažką gražaus nusipirksi. Dėkui. Udači mafiozo. O, mafija. Ti mafija, ti. Litva mafiozo. Zdar ho, bratuška. Drastie. Duchy hočiš. Nes duchy? Lai duchim. Bet fake. Pizdžiane. Fake? Pasmetri, pizdžiane varo, ne Germani. One time I bought, he smelled bad. Ja, pirdol. Funkci šairo. I got 10 slots. What can I get for 10 slots? Sumėlvinai tai. Nu, pažiūrėsim, gal šiaip kažkaip užgesu. Jis visiškai nebetraukė. Nu, penktų bėgų, va dabar važiavom, norėjau už neapsilengti. Jokios gyvybės ir užgesu pats variklis. Sustosim gal, žinai. Nu, reikia apsižiūrėt. Jeigu nieko nematysim, pabandyti užsikurt. Diržas vietai. Gal šiaip užges? Čia kaip tas bakas taip šlapės, normalu. Čia tais metais taip net ėjo, žinok. Dublema, pabandyti užsikurti, jeigu vizualiai, normaliai. Aš jau galim prisidaryti daugiau bedų. Ei, Giedriu, ant kelią ir stabdy, kad kažkas patemt. Juodas visas jo. Ai, nu, aš gal matysiu, esu papūros. Ne, blagai. Bus su kur, 100%. Kokie yra variantai tokiu atveju nori vartyti? Nu, nepaduoda kūro. Tai reikia išsiaiškinti. Kūro turėtų būti tikrai, nes mažai nuvažiavom. Reikia žiūrėt, ar sublis veikia. Can you take us to gas station? Mechanik, tu nedaleko, 5 km. Ja mam telefon do niego, ja do niego zadoli. Už 5 km mechanikas. Aišku, klausimas keičia tai kainuos. Bet tai mechanikas tai naktį nedirba. Už gerą pinigą. Už 10 zlotų, gerai, kad kvepulų nenuspirkom. Turėsiu ką duot. Atvairavau 10 valandų šiandien. Sakau, dabar tai pamėgosiu, kol Norvė pavairuos. Vėl on što, nie nada. Stay here, like this. Ty? Normal? Visi normal? Aš mėginsiu šitą mikriuką eit. Jeigu atrakintas. O jeigu signalkė yra? Ir vidui palapkė? Galvoju, ar palapkė tėtų, ar tiesiog, kad sumėjom iš čia mėgot. Na, žiūrėk, ką padarom. Vieną palapinę imam
Ir taip pat dviesi atsigulsim vieną, bus daug geriau. Žinai, jis buvo jokinga, nes jie labai klausinėjo, tipo, kuris miegosit, hotel? Camping hotel, ne, mes mašiną. Vimašiną. Nesakom, kurioj. Protą, kad mes šiai lindam. Ne, kurioj labai smarkiai šviest. Nes kažkas atvažiavo ir uždarė vartus, ir kažkas labai arti mūsų mašinos yra. Tačiau nejauku ir negaliu užmėgti, ir man tas negali užmėgti. Nes čia yra plakiausias mūsų sprendimas, turbūt žiauriai ar tai vaikšto, žiauriai nejauk, kad gausi p***. Dabar čia p*** ateitų p***, nes to paglių mūštų čia nežodžiu už ką mūšą p***. Nu iš trečią kartą, jeigu duotų jau sprašiau, kad jau reik lipti jau iš mašinos. Pirmą ženklą jau matys, kad vieną kartą dizelį buvo paėminęs, jau davė juodą anglės, nu arba ten iš senų. Nu, bet geriau. Šiandien išvažiuosim. Pažiūrėkit nuotaikas, jau vėl atsigavę visi. Jau startuoja gėlė. 500 eurų. Plius 105 tralas, 65 eurų. Va toks va, paišdykavimas. Kai geri highlightai buvo. Kaip norėčiau sezono trečio. Antro. Taip, trečio. Wow! Čia jau antras sezonas. Šiaip ką, palinkėsim gražių švenčių. Ir manau, susimatysim su kitais sezonais. Ir su Norbės teisėm jau busim susimatę. Liko 3 savaitės iki Norberto pilnavertiško gyvenimo. Iš tikrųjų tikrai geras projektas, manau. Labai patiko ir mums patiems, mūsų komandai, ir tikiuosi, kad ir jūsų atsiliepimai tik teigiami. O jeigu yra kažkokios kritikos, išklausysime ir ją. Užbaninsim. Jo, ištrinsim realiai tos komentarus. O toliau ką, susimatom su sekančiais projektais. Buvo malonu iki sekančių kelionių.